lashes su eyelashim. Kodėl to negaliu pavadinti? Pavadinimą. Rūpestingai vaikai. Už lango pūtė žvarbus žiemos vėjas. Elzė ir Zigmas dėl dėliojo muzeiką. Elzytė pažvelgė ir už lango pamatė trys žylutės. Mergaitė atrodė, kad jos oknos žemė dengo sniegas, žylutė tems sunku surasti maisto. Senelis ir Zigmas padarė lesyklą. Vaikai į ją pribėrė sėklų, pakabino lešinukų. Kada vyksta veiksmas? Žiemą. Išvardinkite veikėjus. Buvom Elzė, Zigmas, trys Zulutės ir senelės. Kodėl Zylutės alkanos? Nes sniegas aptingė žemę. Ir negalėjo surasti maisto. Ką padarė vaikai? Jie padarė lysyklą. Ir ką dar? Ir pripylė sėklų. Taip. Ačiū. Ata.